Gerbiamas merė, Alytuje verda politinių skandalų puodas, bet mes kol kas tą dangtį uždarykime ir pakalbėkime. Rugsėjo pirmoji. Merė, lankote ugdymo įstaigas. Kokios nuotaikos? Ar pasiruošta? Vis tik, na, situacija neįlinė Lietuvoje, taip pat ir Alytuje. Iš tikrųjų, tai nuotaikos yra labai labai geros. Be abejo, rugsėjo pirmoji visi kažko naujo pradžia. Man kaip tėvui, manau, irgi vaikai iškeliavo į ugdymo įstaigas. Bet šiandieną, žiūrint į bendrą švietimo sistemą, Lietuvos švietimo sistemą, matome, kad pirmą kartą istorijoje padaugėjo vaikų darželiuose ir pirmą kartą istorijoje padaugėjo vaikų mokyklose. 20 beveik metų mes visą laiką buvo vaikų mažėjo. Šiais metais mes matome augimą ir aš tikiuosi, kad tie vaikai, kur ateityje, kur yra dabar darželiuose, dar ateis į mokyklas. Ir norim, kad tas Alytus augtų, didėtų, vaikų daugėtų, žmonės turėtų darbus ir augintum ateities kartos, naujos kartos ir ateities kartos lyderius. Gražiai palinkėjote, vis tik ūkiniai dalykai Alytuje, ar pasiruošta, ar dar kažkur nėra nepašpakliuotos, liaudiškai tariant, sienos? Žinote, kai tiek daug įstaigų, aš manau, kad visur galėtų rasti kažkas, kas nepadaryta, kas nepabaigta, kažkur kėdė nepastatyta, ar kažkur viešai pirkimai neįvykę, bet aš manau, kad didžioji dalis darbų yra padaryta, kai matome, tėvai laukia savo vaikų, vaikai mokyklose, mokytojai geros nuotaikos ir džiaugiasi, kad jie gali susitikti, kad gali susitikti ne per internetą, ne per kompiuterį, o gali pasimatyti gyvai su mokytoja ir bendrauti. Tikiuosi, kad mums pavyks atstovėti šitą pandemiją ir toliau nereikėjo daryti nuotolinių mokymų, bet tai bus ateityje. Merė, šiandien jūs sveikinate bendruomenės, bet net nebejoju, kad eidamas prie mikrofono, apgalvodamas, ką jūs sakysite, prisiminėte ir savo rugsėjo pirmąją, galbūt pačią pirmąją, galbūt antrąją, kada nedrąsiai žengėte kartu su tėveliais. Tai vis tik, kokia buvo ta rugsėjo pirmoji prieš, na, nežinau, kelis dešimtmečius jums? Tai prieš lygiai 33 metus buvo ta rugsėjo pirmoji, pakankamai įdomi. Pamenu, mane vedė 12-okas, aš nulaužiau gėlę kardelį, tada verkiau labai, gavau plastelino, ir tada buvau labai laimingas. Tai šita vieta tokia emocija, pamenu stovėjimą aikštėj, dėdės, kurie kažką kalbėjo, tikėtina, taip pat vaikai dabar į mane žiūrėjo, ir kažkas kažko linkėjo, bet ta nepažinojai nieko, kas yra, ir iš to saugaus darželio išėjimas į mokyklą, kur daug viso, kur visas atrodo aukšta, didelė, buvo pakankamai didelis įspūdis. Bet manau, kad tas praeina, pasimiršta ir dabar prisiminė tada, kada vedi savo vaikus, arba kada ateini tiesiog pas į mokyklą pasveikinti ir pamatai tuos mažuosius, kuriems ne mokslai galvoje, o tiesiog nori žaisti, nori bėgioti, nori kažką veikti. Kalbant vis tik apie švietimo bendruomenės, ko palinkėtumėt, ko šiuo metu labiausiai trūksta ir ko reikės mums? Aš tai noriu palinkėti to paprasto dalyko, ką ir vyriausybė linkė. Noriu palinkėti, kad tarkim, mokyto profesija būtų iš tikrųjų prestižinė. Ne žodžiuose, bet ir realiuose darbuose ir realiuose atlyginimuose. Tai aš norėčiau, kad švietimiečiai uždirbtų tik, kiek jie turi uždirbti, o visa bendruomenė, kad nepasikartotų tai, kad buvo kovo mėnesį ir kad galėtume vaikus nuvesti į saugiai į mokyklas ar darželius ir iš jų saugiai pasiimti. Ir kad jie būtų pasiektų geriausių rezultatų. Ačiū Jums, merė, už pokalbį. Ačiū.